Taigi sveiki atvykę prie naujo video ir po kelių tūkstančių prašymų per pastaruosius 2 metus po praktiškai mano kiekvienu video mes žaisim nespausk šito mygtuko antrą kartą. Ir pasirodo, aš perėjau šito žaidimo iki 40 lygio, o yra 66. Ir hebra, atvirai kalbant, aš nepamenu, kas čia per žaidimas, tiesiog žinau, kad manęs labai prašė antros dalies labai daug kartų. Tai renkamės 40 lygį. Ir sveiki sugrįžę prie šito žaidimo po beveik 3 metų. Tiek daug kartų manęs prašyt, kad na pažaisčiau šito žaidimą ir antros aš šitą lygį buvau perėjęs, ne? Kaip čia iš viso įžaisti reikia? Aš neatsimenu, kaip įžaisti. Aš nieko neatsimenu, tiesiog man atrodo, čia yra puzlių žaidimas, ne? Gerai, turim vazų, neatsimenu, ką jis reiškia. Kas čia? Kas čia daro? Okay. Negali rasti kodo. Kad ir ką tai reiškia. Ir mes kosmose. Na, čia yra 3012 šitam. Galim pabandyti. 3012. Aš radau kodą, žiūrėkit. Aha, mane bandė apgautas ženklas. 40 lygis, gerai. Čia žaidimas mus bando apgauti. Tai čia, dabar aš dar nebuvau per pirmą dalį. Čia daug kodų. Čia tikriausiai yra išėjimo mygtukas, tas, kurio mes negalim paspausti. Kodas nėra lygus sumai trijų skaičių. Ką? 107 plus 102 plus 103 yra 312. Bet čia keturių skaičių mums reikia. Jeigu padaryčiau šitaip 3, 1 ir 2. Tai suveikė. Tiesiog pirmą palikau ties nuliu. Tai suveikė, gerai. 42 lygis. Kodas nėra lygus visų skaičių sumai. Okay. Čia turim 101, o čia turim 160. Tai turim 261. Ai, bet palaukit, šešito mes neturim. Gal čia 261 gali būt 2, 3, 3 ir 1. Okay, pasirodo, aš nesu ant tiek protingas. Na, Edvi, įjunk makaulę, įjunk. Čia turi būti sunku. Aš gal durnas, nemeluosiu. Kodas nėra lygus visų skaičių sumai. Iš esmės, keturių skaičių spyną nulaužti yra pakankamai paprasta, bet man tai užtruktų valandą, kaip minimum. Tai hebra, čia reikia išspręsti šitą puzlę. O palaukit, gal čia minus tada, ne? Gali tai būt? 110. Man reikia skaičiuotuvo. Ar gali būti atsakymas 79, bet mes 5 vis tiek neturim. Arba iš šito atimti šitą ir pridėti tą dar. Taip gali būti. Ne, bet čia visur 5 yra. Arba čia gali gautis 211. 211 aišku neveiks, nes yra dar šitas. Tai pirmas bus 0, nes neturim 4 skaičiaus. Dvejetas nebus. Tai antras skaičius gali būti 0, 1 arba 3. Antras skaičius yra 6, tai tikriausiai bus 3. Gal? Realiai net nežinau. Aš jau čia hebra galvoju labai sudėtingai. Aš dar 41 lygį tik tai. Hebra, aš vis tiek nesuprantu, kad ir ką darau, man tas šešitas nu žiauriai trukdo. Kas man čia yra pasakyta, kad jeigu viską sudėsiu, čia nėra kodas. Jau tą išsiaiškinau. Tai kas yra kodas? Hebra, aš suskaičiuotuvu dabar bandau labai daug skirtingų variantų. Nors ne, hebra, nulaužti šitą kombinaciją nebūtų labai sunku. Greičiausiai pirmas skaičius bus 0, bet kuriuo atveju čia tik 3 skaičių kombinacija. Tai hebra, bandom nulaužti kombinaciją. Gerai, čia galim pakeisti jau į dvejetą. Tai 201, 2203 neveikia. Čia bandom trejetą, 301, 302, 303. Dabar nulaužiau kodą. Gerai, o ką turim čia? Oh. Dabar čia mano bairiai gal neveiks. Ar čia vazas reikia skaičiuoti? Čia yra 2 vazos. Šitam kambarį yra irgi 2 vazos. Šitam kambarį yra 3 vazos. O šitam kambarį yra 1 vaza. Jep, paspausim šitą mygtuką. Gerai, 43 lygis. Pagaliau judam. Čia turim 3 vazas, ar čia ta pati puzlė vėl, ar čia jau kažkas kitokio bus. Čia turim 2 va... Aha, okei, okay. Hebra, čia kažkas kito. 2 vazos, čia yra kubelis, ką aš galiu daryti su kubeliu? Čia irgi nėra svirties. Ai, palaukit, aš galiu mėti daiktus. Okei, okay. Čia 0, čia nebus vazų. Turim padaryti, kad čia būtų 0. Va taip va. Kubelį einam su manim, paspaudžiam mygtuką, einam į kitą kam... kubelis neina su manim. 44 lygis. Kas čia? Kiek skylių grindyse? 2 skylės. Čia vien... Nors palaukit. Nebūtinai. Čia gali būti kiek langų lubose. Net noriu patikrinti. Ai, ne, čia jau 4. Tai čia bus kiek skylių grindyse? 2. 1. Čia buvo 2. O čia bus 1. Tik kad aš nenoriu iškri... Nu, čia nėra atsakymas. Čia nėra atsakymas. Gerai, šitam kambarį yra 2 skylės lubose, bet yra 2 skylės ir grindyse. Čia yra 1, čia yra 3. 4 vazos. Hebra, man čia nieko nesako, aš jau pasimečiau. O gal čia man reikia skaičiuoti langus. Šitam kambarį yra 1 langas virš skylės čia ir viskas. Jeigu čia yra 1, čia reikia galvoti šiek tiek kitaip. Čia irgi yra 1, čia logiška jau. Čia yra 0 arba 1, čia bus, nežinau, ar šitas skaitosi. O čia yra...
yra vienas. Hebra taip veikia. Čia ir buvo vienas pažymėta. Bet čia gali būti dargi vienas. Ne. Gerai, langai, kurie nėra virš skylės. Du. Hebra, aš čia bandau visus įmanomus variantus. Čia irgi du. Čia būtų ne virš skylės. Trys. O čia būtų nulis, nes čia yra virš skylės. Irgi neveikia. Jau pasimečiau, hebra, ir gerai pasimečiau. O, hebra, kažką padariau. Pakeičiau čia į vieną ir atsidarė kažkas. Bet nesupratau kaip, nes aš kitur skaičių nekeičiau. Ką aš skaičiau tada? Bet kuriuo atveju rado mygtuką, to nelabai supratau, kaip perėjau. O čia turim ABCD, C nelygu 2, CD nelygu A. Aha, čia vėl kodas. Nu, žiūrim. ABCD, C nėra lygu dvejetui, o C plus D nėra lygu A. Tai žinom, kad trečias skaičius nebus dvejetas, tai gali būti 0, 1 arba 3. O C plus D nelygu A. Tai 1 plus 1 nelygu tam. Prašau, pasimečiau. Ar čia gausim irgi mano strategiją tiesiog atspėt? 0, 1 arba 3. Tai čia bus 1, 0 arba 3, o 1, 0 arba 3 plus kažkas nelygu A. Čia taip sudėtinga. O kas jeigu C visgi lygu 2? Ar atsidarys? Ne. C plus D lygu A. Jeigu mes darysim atvirkščiai, tai C jeigu 2 plus 1 lygu A. Čia gali būti 1. Ne, čia būtų 3 tada. Bet tada reiškia D yra 1. Jep, čia reikėjo daryti atvirkščiai, negu sako. A, žaidimas bando mane apgaudinėt. Ir sveikinimai, tu įveikiai žaidimą. Meluoji. Oi, meluoji žaidime. Aš jau žinau, kad tu melagi žaidime. Aš čia, dabar kažką radau. Bet čia nėra jokio daikto, išskyrus kažkas čia. Pas man šokinėti reikia. O, tai rimtai suveikė. Tiesiog pašokinėti reikėjo, gerai. Bandė apgaut žaidimas. Oi, dar daugiau tokių skilių. Ar čia galiu aš numirčiu toj vietą? Jep, tas blogas. Reikia, hebra, atsimint, kurie yra blogi. Aha, arba 1, 2, 3. Jep, 1, 2. Ir 3. 3. Aha, gerai. Op, čia reikia labai užtaikyt. Aha, ant pačių krašiukų reikia šokinėti. Opa, gerai, jau matau. Jau mačiau, kad bus čia. O palauk, čia net garsas kitoks. Rimtai, ką turim čia? Daug kubelių. Nepamesk jų. Kodėl aš turiu nepamesk kubelių? Ar man kaip tik reikia pamesk kubelių? Į mane žiūri piktas monitorius. Gerdi to, pačios poksai. Eik velniop. O, yra kas dar į mane spokso? Nėra? Nėra. Kas vazuose? Gal kažką rasim viduj. Nelp, niekur nieko nėra. Ar galiu štai išlaužti? Ne, negaliu. O kas bus, jeigu visus pamėsiu? Gal kaip tik reikia, hebra, viską pamest. Opa, jep, viską reikia pamest. Mes darom priešingai, negu sako monitoriai. Jau baigiu prisiminti šitą žaidimą. Nepamesk jų. Aha. O čia hebra nepamest bus sunkiau. Tiksliau, kaip tik pamest. Ir aš nežinau, kam aš tas vazas daužau, bet daužau. Gal bendrai yra nors vienas šitas, kuris yra ne uždengtas. O, jep, radau langą. Apa, viską per langą išmėsim. Ir atsidarė, nors netgi vieną pasilikau. Gerai, nesugebėsiu rast mygtuko. Neišink man telike. Gerai, gal tu ir teisus. Kokia tikimybė, kad čia yra nematomas... Jep, lauk, aš įgaliu eit. Au, va, kur buvo mygtukas? Ten apgaulė buvo, sugebėjau rast. Žaidimas klydo, bet kuo toliau žaidimas, tuo labiau sulūžęs. Aš čia skaičiuoju. Vėl to, parazite. Nuo mažiausio iki didžiausio. Ir turim kubelį. Nuo mažiausio. Hebra, man ro, supratau. Tai čia būtų nulintas. Ten būtų pirmas. Jei kas pado padarysim atvirkščiai, nes gali būti, kad mus čia apgaudinėja. Čia būtų antras, o ten būtų trečias. Ir jeigu neveikia, reikia atvirkščiai padaryti. Gerai, čia bus nulintas. Čia bus pirmas, čia bus antras, o ten bus trečias. Jeigu darysim atvirkščiai. Jep, jep, iškart reikia daryti atvirkščiai. Kogi tas telikas ten į mane spokso, aš atnešiu tau kubelį telikas. Gerdė, eik vėl... Telikas, eik velniop. Daužiau dar vieną teliką ir kubelį nebėra. Paspausim mygtuką. Aha, 52. 52. Čia yra mygtukas. Aha. Aha. Opa, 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 opa. Okei, okay. Tai suveikė, ką daro šitas? Atidarė vartus. Opa, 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 mes tiesiog norim perai taip, kad dar būtų mums būdas grįžt. Supratau. Dabar turim padaryti mes... Opa, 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 opa. Tobulo. 53. 53. Ką turim čia? Aha. Čia jau reikia, hebra, galvot. Op, gerai, čia dar vienas liko. Atidariau vieną. Dabar šitai. Padarom šitą, atidariau antrą. Dabar grįžtam atgal per šitą. Dabar einam per čia. Per čia, turim antrą, dabar šitaip, šitaip ir šitaip. Jep, tikrai turiu saugų kelią grįžti. Paspausim mygtuką, dabar tiesiog bėgam, tiesiog bėgam, tiesiog bėgam, tiesiog bėgam, tiesiog bėgam. Perėjom, 54, gerai. O čia jau nežinau. Bandom perbėgti pirmiausia, tiek žinau. 3, 3, 1, 3, radau kodą, man rodos. 3,
3, 1, 3. Dabar taip. Opa, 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 opa. Spaudžiam šitą. Ir dabar opa, opa, opa. Gerai, 50 kažkuris lygis. Čia vis sunkėja. Ir vis mažėja trasos toks vaizdas. Ką turim? Šitam turim mygtuką. Jeigu aš ten nueisiu, aš neturėsiu kaip grįžti. Nu, bet reikia hebra bandyti, tikriausiai nors. Žiūrėkit, turėsiu kaip grįžti. Gerai. Bandom šitaip, šitaip, šitaip. Tai suveikia. 56, gerai. Tu per čia negali praeiti. Antros galiu, plus matau kitą lygį. Spausim šitą. Ir ar aš galiu kažkaip išeiti iš čia? Gal galiu grįžti? Ne, negaliu. Ar čia visgi nematomas kelias bus? O, melavo. Jau čia gerai melavo. Ar čia tas kitas lygis, kurį mačiau su daug, daug kubelių? O ką mes darom su kubeliais? Ar čia yra nematomas kelias? Mes ieškom nematomo kelio galbūt? Ar jis bus čia? Jep, hebra, mes ieškom nematomo kelio. Aš genijus. Gerai. Čia nėra. Čia nėra. Gal čia? O, paspausim mygtuką. Dabar grįšim per čia. Mes šiam 58. Gerai. Oi, čia jau sudėtingėjo, jau sudėtingėjo. Ir labai labai sulaužyti visi kambariai. Ir čia taip paprasta. Jep, žinojau, kad nebus taip paprasta. Ir ką man dabar siūlai daryti? Aitis. Okei. Okay. Nu va. Ai, man čia reikia atsimint, kur kelias. Supratau. Gerai, čia. Hebra, man ruoš, šitą atsiminsiu. Gerai, šitaip. Aš prieš tai netyčia sugebėjau praeitai. Hebra, čia turėčiau atsimint. Čia bus šitoj vietoj. O čia buvo, man rodo, šitoj. A, čia buvom pačio paskutinio. Gerai. Nespauskit dvi šito mygtuko, bet paspaudžiu. Gerai, šitaip. Čia toliau buvo šitoj vietoj. Čia toliau buvo šitoj vietoj. O čia buvo pradžiai. Va. Gerai, 59. Su daug telikų. Ir čia visur parkūras dabar jau. Tu gali manim pasitikėti, eik iš čia, čia labai pavojinga, aš tavo pusėje, geriau eik aplink. Geriau eik aplink, lengva tau pasakyti. Na bandom, va, ot melagis. Gerai, šito negalima pasitikėti, šito galima. Gerai, bandom ant šito. Aha, bandom šitaip, paspaudžiam mygtuką, išsijungia jie. O, 60. Ką turim čia, šitoj vietoj, ten vartai yra, ten mygtukas, ten kitas mygtukas, kam vartai tada čia? Kam šitie vartai, ten klausimas yra kažkoks. Kodėl užrakintas klausimas, o ne mygtukas? To nežinau, bet atsirakinam. Vartus, tada ateisim čia ir atsargiai nenukrisk. Supratau, bet palaukit, gal tik man reikia nukrist. Man kaip tik reikėjo nukrist rimtai. Okei, okay. Darom visą laiką atvirkščiai. 61. Mygtukas yra mygtukas. Tu gal mygtukas? Ne. Galbūt vaza yra mygtukas. Dabar. Vaza ir buvo mygtukas rimtai. Okei, okay. Tai mes čia ieškom dabar mygtuko ar vazos. Ko mes dabar ieškom? Ar kombinacijos mes čia dabar ieškom? Gerai, čia paspaudžiau viską. Tai čia gali būti tokios lenta. O, oh, wow, čia buvo lenta 63. Nespausk X-o. Paspausiu. Aš paspaudžiau X-ą ant klaviatūros ir tai suveikė. Okei, okay. 64. Tu negali eiti per šias duris. O jeigu eisiu? Jep, jep. Oi, oi, hebra, mane pučia, mane pučia. Ne. O, ar čia bosas skaitosi? Gerai, tas telikas mane pučia ir nustojo. Gerai, bandomai čia. Einam ten, einam ten, einam ten. Atsistosim čia. Aha, nesugebės nustumti, jeigu aš stoviu priešais mygtuką, kadangi aš tiesiog laikausi už mygtuko. Bandom šitaip. O ne, o ne, o ne. Tik čia dvi, tik čia. O šitą. Okei, okay. Sulaužiu tave, Karen. Ar koks tavo vardas? Ne, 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 ne. Vies, vies, vies. O, ketvirtas mygtukas. Ai, jau palaukit liko. Ai, čia šeši buvo. Aš jau nežinau, ar sugebėsiu dabar pareiti. Tikiuosi, kad sugebėsiu. Ten dar vienas buvo. Op, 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 op. Gerai. Man rodos dar šitas liko, dar šito nepaspaudžiau. O, išjungiau piktą teliką. Yra daug. Apgavo mane. O ne, mane siurbė, mane siurbė. Edvi bėg, edvi bėg. Ten prieky labai didelis mygtukas ir aš jį žiauriai noriu paspausti. Bet paspausiu šitą. Paspausiu. O, vos nenukritau. Dabar aš paspaus noriu kiekvieną mygtuką įmanomą. Gerai, paspausiu didelį. Didelis išjungė. O, ačiū, kad žaidėjai. Hebra, man užtruko 3 metus perėti šitą žaidimą. Pirma dalis buvo prieš beveik 3 metus, bet mes perėjom nespaus šito mygtuko realiai. Čia buvo sunkus žaidimas. Na ir hebra, trečios dalies neprašykit, kadangi žaidimas yra pereitas, bet jeigu jums patiko šis video, tai būtinai paspauskite mygtuką like ir prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokite, aš šiam kartu tikrai viskas, žinokite, ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Edvis ir viso gero.